Labas draugai, pagaliau atėjo ta diena, kuomet mūsų turimas greitosios automobilis turėtų virsti į kemperį, nes šiandien mes važiuojam į autoekspertizę. Vakar dar susitikiau su savo autoekspertu, jis pasakė, kad šitos priekinės šviesos netinka, kur buvo mėlynos, tai dėl to padarėm tokias plasmasinės dalis, nes ten po apačio buvo skylės, palikom juodą kraštą ir uždėjom tokią plasmasę. Man tas dabar atrodo labai gerai, toks kaip ralio mašinose būna, tie papildomi halogenai. Nakčiai vis dar stovi busas su uždengtu langu. Nehermetizuoju, nes tikiuosi, kad dar kažkur visgi įsigysiu. Bet šiandien dabar jį kaip tik aptepsiu su hermetiku, nes yra atplyšus šiek tiek guma. Tai biškį pavaliau busą dar. Prieki čia viską nuvaliau. Ir dar priklyjavau šituos vat langus čia vat. Ant hermetinių klijų, kad šitos detalės nebūtų atšokę. Skanės kelionės vėl kelyje, kai visi leidžia savo vaikus rugsėjo pirmą į mokyklą, kai esi perskaitęs daug knygų, turi ką parodyti po vasaros, tai lygiai taip pat mes savo Renault Master projektu važiuojam į techninę ekspertizę, parodyt, ką padarėm per vasarą. Ilgai ramiai nepavažiavom, rato kaladėlis prikepė. Žinės, ratas karštutėlis visos. Aš Audriu sakau kažkoks kvapas, sakau kažkoks degėsių kvapas, sakau sustojom pažiūrėti, tai darom, žiūriu, kažkas rūksta. Staptelėjo minutėlę, šiek tiek padaužiau per patį disko suportą. Bestovint jautėsi, kai pradėjo kažkas ten atsileidinėti ir tiesiog pradėjo busas netgi redėti. Problemą tikiuosi taip išsprendėm. Yes! Paspardimo ir padaužimo rato metodas padėjo, ratas po truputį dabar jau aušta, turėtume pasiekti Vilnių. Važiavom prie Litagro svarstyklių ir sversimės. Sakė man išlipti iš automobilio. Lipu daug nuo svarstyklių. Vyksta procesas sverimo. Įdomu, kiek sversimo. Svarbu ne tik tai pačiam per daug nesverti, bet ir busas turi būti ne per sunkus. Autoekspertas sakė važiuoti dabar į Sleževičiaus gatvę 7 iki jų ofiso. Pasiekėm autoekspertų biurą, ateis žmogus, kažką apžiūrės, sakė, pufotkins. Ten va pareina Audrius, tikiuosi su geromis naujienomis, nes ilgai išbuvo apie 20-30 minučių. Ką ekspertizė pasakė? Ja, kad supildė dokumentus visokius, viską ir dabar sakė užsukti į regitrą. Pasakyti, kad noriu perregistruoti iš savo automobilio į kemperį. Čia davė savo ekspertų visus patvirtinimus, padarytas visas nuotraukas ir tiesiog šitą lapelį pakeis regitrą ir užregistruotas bus kaip kemperis. Viskas kainavo 230 eurų, bet tai va, mes sugaišom kelias valandas ir viskas jokių, nei čia brėžinių nereikėjo, nei planų. O dabar tikriausiai važiuojam į IKEA pavalgyti. Ar pirmiau stoko bagažinę? Ne, varom papietau dabar jau. Papietavom IKEA, dabar skambino žmogus, sakė, jau pasiruošęs mums ir parodyti stoko bagažinę. Važiuojam pasižiūrėti. Nepavyko užsidėti stogo bagažinės, nes žmogus parduodais galvoja, aš tužiuoju su būsu ir pasiimsiu tiesiog į būso vidų. Aš galvojau, tiesiog mes išsikelsim į viršų ir jis man sako, jo, kad tau padėsiu išsikelt, kai mes kalbėjom telefonu. Tačiau atvažiavę, biškiai, liko viens kito nesupratė. Bet kokiu atveju bagažinė kieto, žiauriai gera konstrukcija, 3 metrų ilgio, tai praktiškai per visą stogą ir kas gerai, kad yra per vidurį dar praskyrimas. Viena dalis metras 25, kita metras 70. Ten, kur pas mane eina liukas, aš galėsiu šiek tiek priekinę dalį pastumti labiau į priekį ir per liuką padaryti tarpą. Viskas kainuos 300 eurų, tai palikom 20 eurų užstatą, važiuojam namo ir tada kitą dieną reiks atvažiuoti su Citroenu turbūt, su priekaba ir atsivežti šitą stogo bagažinę. Dabar dar užsuksim į depo ir viskas, varom į Ukmergę. Grįžom iš depo, apsipirkom hermetiko ir tokį lankstelį pakabinti rankšluošiams, bet geriausias dalykas yra štai čia yra karnizas, kuris yra
lankstus, mes jį galėsim kaip norim išlankstyti visais kampais. Ilgai ieškojom šito daikto, nes jis tikrai išsilanksta kaip tu nori pagal tavo reikiamą formą. Šitas karnizas bus naudojamas vonios kambarį, pakabinsim dušo užuolaidą. Tai visos šie pirkiniai kainavo dar 26 eurai depo parduotuvėje. Štai tokią sumelę turime. Tai aišku, čia greitų metų dar dasidės stogo bagažinė. Dar išlaidos remontui prieš tech apžiūrą. Liko kelionė namo į Ukmergę. Ir atsisveikinu iki rytojaus. Bandysim kažkaip tai tą stogo bagažinę vežtis namo. Čiau ir pasimatom kitoje serijoje.